Tai sveiki visi, čia aš Mozė ir šis video yra part 2 praeito epizodo. Tai šiame video jūs matysite, kaip aš susiduriu su žiema, kaip mane žiema užpuola kanibalai, monstrai kažkokie, mutantai, ir aš pabaigsiu statyti garažą su tikrai juokinga pabaiga. Gerą žiūrėjimą. Jo, kodėl man reidžia gerti? Alio. Aš į lygą. Duokit man leis gerą pravą. Aš nenoriu bėgti ant. Čia ir kas lyja. Sninga? O čia sninga? O čia gali būti labai blogai, jeigu sninga. Bet vanduo neužšalo. Man atrodo, vanduo turėtų šalti, jeigu snigtų. Nemanau, kad sninga tada. Nemanau. Ir dabar reikia bėgti iki upelio, atsigerti ir tada grįžt pabaigt statyti garažą. O, kiškį atnešiai. Maladės. Da, išmės. Ačiū. Skirinama laimė, nelaimė. Jo. Easy. Kol kas. Ok, nu to jau pala. O negaliu aš paimti hype, negaliu. Nu nebėriu hype. O, damn, čia kas sniegas? Damn, magas tekstūra, kad kur aš einu. Nice. Visai nice, vis tiek reikia žiūrėti ir man. Tada pažiūrėsim. Ok. O, čia galiu gerti gerai. Biškį sėklės gausim, biškį susirksim, bet viskas ok, bet jau nebūsim thirsty. Ok, ir... Ok, ir... Visa čia nice, atrodo realiai tokį įdomį, tu padaryk... O, iš kur tu? Voliuojas ant žemės, buuu, to... Šiaip čia, gal ant, jau guli, jau hečiavas grausia buvo. Nu, viskas sėklės. Viskas draugų valstoje kažko. Nežinau. Aliktis jo, ten draugai yra pasirinkti, nusnaipinti, pabandyti. O, blamba, netomi šitai. Pum, blamba. O, dėjom, agresyvus, kanibalai, tikriausiai jo, kanibalai. Bum. Dėjom. Ok, pabaginau vieną. Ok. Defensus. Ir taip, pabaks, viskas, nebėra antro. Ok. Dabar, greitai, man valgyti reikia, nes aš ten mirsiu medication. Bet jeigu man dabar damage padarys, man vėl reikės medication. Tai nematau čia daug, ai, ten dar vienas šeitas yra. Ir aš šitų reikia atsikratyti dar. O, su spyru, pavyks? Ne, vėl turiu spyru. To spyru, tok mes papapa. Ok. Tu gal net tiek yra agresyvus, jis yra, žiūrėk. Bum, ta, nu bus. Ir mirėjai, labam. Tai kaip mes šitas revis niegas yra. Pasirodim. Jis nedėksta ir visą dalyką tokį, arba tiesiog paskui išsininga po šiek laiką. Įdomi. Ok, įdomu, ar galiu pažiūrėti, ar galiu eldrifto su go-kartu. Ar bent ar sunkiau važiuoti, ar kažkas tokio. Bet tai nelabai eina tas eldrifto. Nelabai eldrifto, kaip matau. Bet vis tiek tos margus padarau, tipo. Kad važinėtų, labai nice, labai nice vėjimas. Bet drifto, neįna. Mes su space baru, neįna, su space baras, bet kai jis gerai reit sustabdo. Nu, yra kitaip. Gerai. Nu, o, pigeon. Ok, nebėra pigeon. No more pigeon.
Oh, damn, jau jis dreba, reiktų šiais pasišildyti, reiktų. Bet ir tai, aš kai nešioju rasus, jis sušyla ir lakstoma, tai vis tiek geriau nerizikuot. Ar nelabai žinau čia apie žiemą. Tai jo, pagaliukų į krosnį šalom. Padegam. Nu va. Ir iš karto nebešaut. Visai normaliai. Tai va taip ir mes čia gyvenam, va taip ir šildomės kažkaip, po biškį išgyvensim. Taip va pasišildžiau ir parodysiu dabar va spin up versiją viską, ką aš pastačiau. Told him I don't want it. If you know me well, then you know that I ain't going. 'Cause I don't wanna, I don't wanna, I don't wanna die. Yeah. Čia reikia pabaigti porą iš tų mečą, o paskutinis ir bum. Ok. Atsinešti reikia dar stogą pabandyti pabaigti. Ok. Pusės kelių. Ok, man atrodo taip viskas pasakė. Gal man taip reis, tikiuosi. Ok, tiesiog tai padėsiu. Ok, ir šis versiu per pusę. Ok, reikia padėti, jeigu man tik leistų. Jeigu išmešiu ir paimčiau normalų arba neperskaltą įdomą. Ok, iš čia tai reikia imti. Visai nais atrodo realiai. Ką aš turiu? Tai čia reikia. Kiti bum. Ir šitą tikriausiai reikia išimt. Ir įdėt. Tada. Man bet neleidžia padėt reikia. Šitos reikia paimt. Ir dabar leidžia. Bum. Nu dėjom, pasikeitė nebėr sniego. Nice. Reikia iš karto varyti pasiimt dar ir pabaigti. Nes aš nežinau kaip pačiam garažė darysiu stogą, čia jau kitam epizodai bus problema, ne šitam. Okei. Ne, leidžia, neva leidžia. Okei. Dabar čia dar buvo. Okei, dar vienos link. Vieno medžio reikia gabaliuką. Tai jau taip pat jau pusinius. Ok. Ir na, vėl neleidžia vietos. Neleidžia, neleidžia. Reik šitus pabandyti šimt. Ir dabar, o, leidžia. Nu, lakiu gerai. Ok. Tokį pribaigti dabar tiesiog reikia įsivaryti savo dalykus ir viskas bus done, kada. You will look into the faces of passers-by, hoping for something that will, for an instant, bring me back to you. You will find moonlit nights strangely empty, because when you call my name through them, there will be no answer. How
Always your heart will be aching for me, and your mind will give you the doubtful consolation that you did a brave thing.